Taigi, treneri, skirtingos dvi mačo dalys. Pirmoji galbūt netokia sėkminga Prienų Tony Bet komandoje, o kas nutiko antrojoje? Nežinau, bet aš manau, žaidėjom tikrai tokį savo žaidimą. Išnaudojom savo stipriasias pusės, nesiverždavom, numetinėdavom, pataikėm tuos labai svarbius tritaškius metimus, be kurių mums tikrai yra sunku ką žaisti. Ir aš manau, bet yra vienas pagrindinių dalykų, kad antrą pusę mes tikrai neblogai susiginėm. Tikrai vienas kitam padėjom, tikrai neblogai susiginėm. Ką būtent sakėte savo žodėm per ilgąją rungtynių pertrauką? Ne, aš sakiau tą, kad mes trečio pradžia mums labai yra svarbi. Mes būna, kad į duobelės tokias pakliūnam taip, kad mes turėjom atsilaikyti tą pirmas dvi minutės tris ir po to savo žaidimą. Taip ir panašiai išėjo. Mes pirmas dvi tris minutės apylygiai vykoje, paskui puštaikėm tuos du tritaškius ir nuvėjom mes. Visumoje sakau, čia labai ta pergalė tokia, nes man tai labai svarbi, nes matot, kaip Utenoj žaidžia visi kiti, su kokia vargais, ar laimė, ar net ir pralaimė, taip kad aš šitą pergalę įrašau į tų tikrai pergalių tikrai svarbių sąrašą, nes, nu tikrai, labai svarbi pergalė. Vyrų klaus, kas nutiko, kodėl viskas dingo, visos galvos susijungė, patapom, nežinau, patapom robotais ten, viską ką ruošėmės, kokias gynybas dėjom, kokias, ką buvom pasiruošę, viskas mums per 3 minutės viskas nusibraukė. Kalbant apie polimą, turėjote tikrai ne vieną rezervą, kuris ir nebuvo išnaudotas. Kas nutiko? Tai va, tas ir baisiausia yra, kai esam kaip ir laisvi, bet nemetam, bandom kažkur kitur paduot kamuolį, tas kitas vėl nemeta, nesiema iniciatyvos, tas kamuolys stumdomas kaip, nežinau, taip, kaip atrodo, koks karštas daiktas, kad jis, kad tik ne pas mane. Galima tik, kad komandai trūksta tokio emocinio lyderio? Gal ne tai, kad emocinio, bet kartais pritrūksta to ryštingumo tokio. Laiką jūsų ekipa pralaimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių puolime, antrojoje mačo dalyje viskas pasikeitė. Tai matau, čia irgi, čia gali sakyti, ką nori, čia, bet aš manau, ten kažkur atšoko kamuolys, mums kažkur pasisekė, aš manau, visumui net nežiūrėjau ten, kaip ten, bet aišku, jie neužtaikė tokių labai svarbių momentų, kai buvo 5-6 taškai, neužtaikė 3 taškų, būtų pataikę, mums būtų sunkiau. O kai liko 3 minutės, 10 taškų jau mums buvo lengviau, mums reikėjo tą kamulį, kaip sakant, neforsuot, laikyti, išlaikyti tą rezultatą ir viskas. Po to skaudžios nesėkmės Pasvalyje dabar dvi pergalės iš eilės. Ar čia davėte Vilnių komandai? Ne, nu, aš nedaviau, bet aš paprasčiausia, mes aišku, ten labai blogai žaidėm, bet aš vyram pasakiau, kad nu, kaip be būtų, mes taip negalim žaisti, nes nu, galim mes pralaimėti, mes galim ir 20 taškų pralaimėti, nes tada tikrai labai neblogai žaidė, gerai žaidė Pasvalys tas rungtynės, bet nu, nesimatė, nu, gal vieno dviejų žmonių akyse tas noras, nu, nebuvo to tokios ugnelės, va iš karto kita komanda šiandien, aišku, buvo šiandien, aš pavyzdžiui, kai kuriais žaidėjais nepasitikėjau, gal 4 žmonės žaidė virš 30 minučių, ten 37, 6, nu, bet tokiose rungtynėse, aš manau, man pasirinkimo nebuvo, nes į mes žmogų aš pasiteisinau tas dalykas.